Splite moj, moja lipa radosti. Splite moj, moja sretna mama. Kampelį širdžiai brangus, esi pasaulį tu vienas, tu taip vilioji mane, o perle pajūrio mielas. 2005 metų birželis. Atvažiavome į labai gražų Kroatijos miestą Splitą, įsikūrusi Adrijos jūros Marjano pusiasalyje. Jame yra ir to paties pavadinimo kalnas. Splitas ir Marjano kalnas apdainuotas populiarioje dainoje Damija proči kontradom. Lietuviška versija Kur beklajočiau pasaulį. Paminklas pastatytas 15 amžiaus poetui ir humanistui Markui Maruličiui. Jis vadinamas dar kroatų renesanso tėvu. Rašė net 3 kalbomis – lotynų, italų ir kroatų. O divni Marjane moj, o lipi Splite moj mili, o plavi Splito etnografinio muziejaus pastatas. divni biseru moj. Sakoma, kad Splitas yra įkurtas dar graikų, vėliau įsigalėjus Romai į maždaug 3 amžiuje po Kristaus perėmė valdyti romėnai. Miestas žymus tuo, kad jame yra gerai išsilaikęs Romos imperatoriaus Diokletijano rūmų kompleksas, pastatytas 3 šios eros amžiuje. Dabartiniu metu šis didžiulis rūmų kompleksas yra restauruojamas. Sastace mare satopo, utopli zagrljaj, o divni Marjane moj, o lipi Splite moj mili, o plavi Jadrane moj, ti divni biseru moj. Paminklas vyskupui Grigorijui Ninskiui, kuris 10 amžiuje įvedė bažnyčios ceremonijose ir pamoksluose kroatų kalbą. Tada ćemo opet biti sretni, šetat se uz morski žal i gledat sa puno žara naš divni Marijan. O divni Marjane moj, o lipi Splite moj mili, o plavi Jadrane moj, ti divni biseru moj. Diokletijano rūmų auksiniai vartai. Siaura gatvelė. Tokie Splito Edvardo jaunystės prisiminimo miestas.
su Nemunu. Jis jau čia vaikščiojo, koncertavo, jis taip jaučia, kad gali būti, kad ir čia. Peristilis, rūmų vidaus kiemas apjuostas kolonada. Švento Pranciškaus bažnyčios bokštas. Čia pat ir Francio Tudžmano aikštė. Kad se nađemo mi, od svih slutnji i zla, spasiš me ti. Vaikščiojame Splito pakrantę, vietinių vadinama promenada arba pasivaikščiojimų vieta. Priešais matosi Marijano kalva. Prokuratyva. Taip vadinama Respublikos aikštė. Iš trijų pusių jas supa venecijietiško stiliaus pastatai, kuriuose yra įsikūrusios parduotuvės, kavinės. Vasarą vyksta įvairūs muzikos renginiai. Kaip pavyzdžiui, Splito festivalis. Splitas mano jaunystės simpatija. Simpatia si ti, simpatia si moje mladosti I tiho, tiho, tiho. Nu, Splitas mūsų beveik kaip ir aplankytas. Dabar jau einam autobuso link. Simpa, simpa, simpa.